2.5 principas. Impulsas nukreiptas į prisikėlimą visada nukrypsta į beribį prisikeliančiojo išvystymą. Bet koks impulsas nukreiptas į prisikėlimą visada nukrypsta į begalinį prisikeliančiojo išvystymą. Šio impulso kryptingumas paaiškinamas tuo, kad jį įtraukite į visišką žmogaus atstatymą. O pagal visuotiną jungties elementų informacijos išvystymą įgyjate visiškai pilną restauravimą visais lygmenimis. 2.6 principas. Prisikeliantis visada suvokia prisikėlimo procesą, todėl visada dalyvauja prisikėlime kaip iniciatyvus asmuo. Šis principas leidžia suprasti, kad bet koks informacijos objektas visada reaguoja į mūsų sąmonėje vykstančius pokyčius. Kai valdote įvykį arba kai konkrečiu atveju yra svarstoma atkurti informacijos objektą kūrybinėme lygmenyje, tada šis informacijos objektas visada stengiasi padėti įvykiams vystytis harmoningai. Tai yra, kiekvienas atkurtas informacijos elementas visada prisideda prie aukščiausios harmonijos judėjimo link. Tai vyksta remiantis principu, kuris buvo išdėstytas skyriaus pradžioje, kuriame kalbama apie vystymąsi pagal Dievo paveikslą ir panašumą. O Dievo panašumas kartu yra ir Dievo kūrinys. Ir kadangi harmonija yra būdinga kiekvienam realybės elementui, tai žinoma, kiekvienas realybės elementas harmoningai bendrauja su žiniomis. Todėl, valdydami įvykį, galite naudoti bet kokį elementų skaičių. 2.2.7 principas. Prisikeliantis visada tiksliai žino, kad po prisikėlimo gyvens kaip visuotinas žmogus. Šis principas leidžia suprasti, kad bet koks įvykis, organas arba bet koks informacijos elementas, kurį jūs kontroliuojate, jie visi yra praktiškai išdėstyti taip, kad iš pradžių juose yra visiškai tiksli informacija apie tai, kokie jie turėtų būti. Taigi, kai atliekate kokį nors veiksmą, pavyzdžiui, atkurti žmogaus organą, tai šiame procese organo atstatymas jau yra etaloninis pavyzdys, nes organas turi informacijos apie tai, koks jis turėtų būti, todėl po atkūrimo jis visada bus toks, koks jis buvo iš pradžių. Ir jeigu jūs įvedate dvasinį materializavimą, jis visada bus harmoningas ir maksimaliai išvystytas pagal Dievo paveikslą ir panašumą. Tai yra iš esmės pagal Dievo valią. Taip pat taikoma kuriant naujas sistemas ir naujas technologijas. Pateikti pavyzdžiai padeda suprasti, kad kiekvieno žmogaus pasaulio elementą iš pradžių sukūrė Dievas. Kaip tik apie tai kalba aptariamas principas. Kai valdote įvykį, reiškia valdote ir Dievo sukurto elemento lygmenį, o tada jūsų valdymas visada bus harmoningas. 2.8 principas. Prisikėlusysis visada tiki, kad gyvenantieji bendraus su juo kaip su lygiu. Jis nejaučia, kad jis kokiu nors būdu bus atskirtas nuo gyvenančiųjų, nes jis jaučiasi tokia pat normali asmenybė, kaip ir gyvenantis asmenys. Egzistuoja visų informacijos objektų lygybės principas. Remiantis juo, bet koks informacijos objektas visada tolygiai egzistuoja su kitais informacijos objektais. Tai yra toks pasaulio dėsnis. Žinodamas šį įstatymą galite valdyti bet kurį įvykį, sukurdami jo būsenai laisvę. Tai yra įvykių valdymai dažnai užtikrina tai, kad įvykiui arba objektui pridedate laisvės statusą, kurio anksčiau nebuvo arba kurio tiesiog niekas nežinojo.
Tai žinodami galite atkurti savo kūną arba kitų žmonių kūnus. Galite valdyti realybę, pridedant įvykiams arba objektams laisvės statusą. Tai, kas buvo išdėstyta anksčiau, padeda suprasti, kad kiekvienas individas turintis visišką laisvę yra natūralus dvasinio principo išvystymas. Antras 9 principas. Po prisikėlimo būtina atlikti metodinius išaiškinimo darbus apie naujos būsenos prisikėlimą susijusi su dabartiniu jo fizinio kūno buvimu. Šis principas leidžia valdyti įvykius remiantis jų pasekmėmis. Tai dar vienas realybės valdymo metodas. Anksčiau aptarėme panašų mechanizmą. Iš pradžių reikiamų būdų keičiame pradinę situaciją, kad tolesni įvykiai klostytųsi mums palankia linkme. Todėl aptariamas požiūris yra visiškai kitoks. Tai yra, kai pradinės situacijos nekeičiame, o pradedame nuo pasekmės, galima tai padaryti aiškiaregystės arba kitokiu būdu atsekti įvykio išvystymą ir apžiūrėti tolesnę įvykių vystymosi eigą. Turėdami šios duomenis galite pasirinkti bet kokią akimirką iš norimos ateities arba kitaip sakant, pasirinkote į ateities informacijos įvykių valdymo sritį įvesti tolesnę išvystymo akimirką. Pakeitę vieną iš pradinės situacijos pasekmės elementų, įgyjate pradinės situacijos pakeitimą į naują, jau atkurtą pradinę situaciją, kuri visada nuves į naują tolesnių įvykių išvystymą, kaip tik į tą, kurios mums reikia. Taikykite šį požiūrio procesą savo sveikatai ir absoliuti sveikata bus jūsų rankose. Antras 10 principas. Pas prisikeliančio žmogaus visada išsisaugo profesionaliniai įgūdžiai iš ankstesnių gyvenimų. Yra toks principas. Kiekvienas realybės elementas visada išsaugoja visą informaciją apie viską. Remiantis šiuo principu, bet kuris atkurtas realybės objektas visada išsaugo informaciją, ypač susijusią su pačiu žmogumi. Todėl prisikėlęs žmogus visiškai išlaiko visus ankstesniuose gyvenimuose įgytus įgūdžius. Dabar išreikšto principo žinojimas leidžia valdyti visus informacijos objektus, bet kuriuo metu ir bet kurioje vietoje. Ir visai nesvarbu, kad pavyzdžiui valdymo pradžioje pasirinktas objektas yra persikėlęs į visiškai kitą vietą ir funkcionuoja visiškai kitokiamis sąlygomis. Antras 11 principas. Dvasios suvokimas suteikia teisingos struktūros žinias. Žinome, kad dvasia yra sielos veiksmas, o teisingas dvasios struktūros pažinimas bet kuriam informacijos objektui visų pirma žmogui įtvirtina jo savybės statusą. Šis klausimas buvo paliestas įvade, kai kalbėjome apie visuotiną informacijos iš kosminio tinklo gavimą. Remiantis šiuo principu, valdymas gali būti greitas ir paprastas, jeigu jūsų dvasinė būsena užtikrina objekto ar situacijos reakciją, kuri šiuo metu jūsų sąmonė suteikia didžiausią pasaulio harmoniją visais lygmenimis. Todėl valdymas turi būti suvokiamas tokiu būdu, kad į bet kurį įvykį reikia įnešti savo dvasinį elementą taip, kad užtikrinti dvasinę didesnę harmoniją. Kitaip tariant, reikia atitinkamai išvystyti dvasinę būseną ir būtent jie įgyvendins valdymus. Taigi svarstomas principas leidžia įgyti įmanomus lygmenų valdymus maksimaliai per aukščiausios dvasios būsenos žinias.
2.1.12 principas. Vienas iš prisikėlimo aspektų yra gyvenančių žmonių kūrybinės sąmonės prikėlimas. Kūrybinės sąmonės atkūrimas gyvose žmonėse yra viena iš svarbiausių užduočių. Norėdami tai išspręsti, galite elgtis taip. Kai žiūrite į bet kokį objektą tam tikros valios pastangomis, galite atkurti jam asmeninę kūrybą. Taigi galite kontroliuoti įvykį, atkurdami jame kūrybinio tobulėjimo elementą. O jeigu norite, pavyzdžiui, atkurti savo sveikatą, susijusius, tarkim, su jūsų asmeniniais reikalais arba, tarkim, verslu. Pirmiausia, reikia atkurti kūrybinę sąmonę tiems žmonėms, kurie dalyvauja įvykiuose, įskaitant, žinoma, ir save. Arba galite užtikrinti tolesnį kūrybinės sąmonės vystymąsi žmonėse, jeigu jie jau ją turi. Arba galite padaryti ką nors naudingo, pavyzdžiui, per savo sąmonę, per savo dvasią, atlikti ekologinį aplinkos valymą ir tokiu būdu įgyti valdymo kontrolę. Taigi, remiantis aptariamo principu, jūs įgysite kūrybingus valdymų veiksmus per atkurtą išvystytą kūrybą. Antras, 13 procesas. Į prisikėlimo procesą reikia visada pažvelgti kaip į kūno išgaminimo procesą. Bet koks procesas turėtų būti vertinamas atsižvelgiant į tolesnį jo išvystymą. Kaip tik apie tai dabar ir diskutuojamas principas pasako, kad bet koks renginys ar įvykis turi būti valdomas taip, kad kiekvienas jūsų veiksmas užtikrintų tolesnių įvykių išvystymas. Norintis pažinti save ir mokėti valdyti išorinių erdvių įvykius, kviečiu mokytis kartu su manimi. YouTube @sigutė88, Telegramas kūrybingos sąmonės išvystymas ir Facebookas. Dėkoju Grigorijui Grabovojui už žinias ir amžino gyvenimo šviesą atneštą į žemę.